Tai va, labas vakaras visiems dar kartą, pasižiūrėsite šitą video. Tai noriu pasakyti, kad Yes Global kompanijos marketingas, tai man apie jį labai patinka kalbėti, nes aš jį tikrai labai gerai išmanau. Ir ne tik išmanau, ne tik žinau, bet ir patiriu tai. Ir kiekvieną mėnesį, kai užsidaro mėnesis, atlygio dydis vis džiugina ir aš manau, kad jisai su laiku bus dar didesnis. Tai kaip ir kituose video vis kalbame, kad buvo man didelė garbė nuvažiuoti į pačią kompaniją. Čia yra kompanijos įkūrėjai Leo, Zimsas, Jonathanas ir gydytoja Chen. Ir mes su komanda buvome, aplankėme viską, supratome, kaip tas vyksta ir mūsų užsidegimas grįžus po kelionės ir tai, ką mes pamatėm, jisai dar didesnis noras dirbti, dalintis informaciją ir galiu pasakyti, neišeina apie tai tylėti. Ir gal kas nežino, dar kartą priminsiu, kad Yes Global kompanija rinkoje Liepos mėnesį atšventė metus. Tai tikrai yra labai jauna kompanija ir jos startas prasidėjo Afrikoje. Europoje mes dirbame jau pusę metų ir be galo esu dėkinga tiek savo vadoviai, tiek tai vadoviai, kuri pakalbino mano vadovę, ne? Ir taip tikrai tas dėkingumas tęsiasi visą laiką, kad mes atradom galimybę. Galimybę ne tik turėti unikalų produktą, o galimybę dar ir uždirbti. Ir šiandien, ką aš kalbėsiu būtent marketinge, tai per visą šitą atlygio planą, biškį smulkiau kai kurias detalės pabrėšiu, tai jisai daugiau gal aktualu tiems, kurie jau pradėjo dirbti arba planuoja dirbti. Tai taisyklė 1%, 9% ir 90% galioja, ko gero, tada, kai kompanija tik tai išeina į rinką arba ateina į kažkokią tai šalį, tai mūsų atveju Europą, ne? Lietuvą. Tai iki metų uždarbis nuo 100 000 ir daugiau susiformuoja tiems, kurie per pirmus metus pradeda smarkiai dirbti ir kurti komandą. Ir tikrai supranta, ką jie daro. Tuo labiau, kad mūsų marketingas, aš jums parodysiu, kad jisai tikrai parodo galimybės, kad jie galima uždirbti. Ir aš net nebijoju, kai praėjus metams 2 pasiklausysiu šitą video ir suprasiu, ko mes visi siekiame ir ką aš kalbėjau, kaip ir pranašiškai. Ir aš žinau, kad daugelis tai turės. Po metų gerų, maždaug iki 3 metų, irgi partneriai pasiekė didelius uždarbius ir 10 000 ir 100 000. Ir aš galvoju, kad mūsų marketingas leis turėti ir daugiau, tie, kurie dabar eis į kitas šalis, ne? Sumos čia galima jas biškį ir padidinti, nes mes jau šiandien dienai matom, kokie yra gausūs komisiniai. Po 3 metų ir daugiau jau partnerių uždarbis pamažėja ir jūs turbūt labai dažnai sutinkate dabar kitose kompanijose, kada žmonės sako, kad jie džiaugiasi, kad uždirba $300, uždirba $400, jeigu uždirba 1000, tai jie skaito, kad yra labai gerai, nors jau ta kompanija rinkoje yra daug metų. Aišku, jeigu tai yra papildomos pajamos, viskas yra gerai, bet mes šiandieną gal daugiau akcentuosime į tai, ką jūs galite šiandien spėti užsiimti vietą šitoj kompanijoje ir padaryti labai didelius rezultatus, pokyčius savo gyvenime. Tai to aš jums ir linkiu ir einam toliau, dabar po truputį viską paaiškinsiu smulkiai. Kompanijoje yra kol kas 7 bonusai, kuriuos mes gauname. 8 jisai yra dar gerai nėra apibrėžtas, bet vienas jisai bus arba 8 arba 9, kas liečia bonusus valiutos, bet vienas bonusas yra tiesiog atidėtas, kuris bus mums prieinamas po 3 metų, tie, kurie ištikimai dirbs kompanijoje. Tai pakvietimo bonusas, kada mes
partnerį pakviečiam jau prisijungti į kompaniją ir padaryti aktyvaciją savo kabinetą, kada gal jisai buvo prieš tai pabandęs produktą, nusipirkęs ir nusprendžia jungtis į kompaniją arba kaip vartotojas, arba kaip klientas, jūs gaunate, jisai perka paketą, kito būdo pas mus į kompaniją nėra prisijungti, tik tai per paketą, ir jisai įsigyja paketą pasirinktinai, mes prie jų dar prieisime, ir jisai tampa jūsų partneriu, jūs gaunate pirmą šitą pakvietimo bonusą ir jisai įkrenta tą pačią sekundę, kai tik tai žmogus įsigyja paketą. Toliau registracijos bonusas, tai jį moka tik tai mūsų kompanija. Aš dar negirdėjau nei vienoje kompanijoje, kad už tai mokėtų, kad jūs suvedat į sistemą to žmogaus duomenis, kad jisai pasidarytų savo aktyvaciją ir įsigytų paketą, kompanija už tai moka komisinį. Tai užtrunka tikrai apie 5 minutes ir jūs galite gauti nuo ten, man atrodo, $9 iki beveik $20, ne, priklauso kokiu paketu partneris ateina. Atnaujinimo bonusas tai yra labai geros sąlygos žmonėm, kurie pradžioje negali nusipirkti didesnio paketo, jam nereikia pirkti naujo paketo, jisai gali tiesiog dasimokėti ir nusipirkti patį geriausią paketą, tai jį mes irgi šiandien dar pakalbėsime, ne? Binarinis bonusas irgi, jisai, tarp kitko, kai žmogus, jūsų partneris pakviestas padaro atnaujinimo bonusą, jūs irgi gaunat pakvietimo komisinį už tą pakilimą. Binarinis bonusas irgi išmokamas iš karto, kadangi mūsų kompanijoje marketingas yra ir linijinis, ir binarinis kartu, tai mokama ir už tą, ir už tą. Tai binarinis jau kada binarė statosi į vieną pusę ir į kitą pusę partneriai, atsiranda pora ir jūs gaunat komisinį, šiandien apie tai labai smulkiai papasakosiu. Mečio bonusas, tai yra mokamas, kada jūsų jau esami partneriai pradeda kurti komandą ir pradeda registruoti partnerius, tai nuo jų gauto binarinio bonuso jūs gaunate mečio bonusą, kuris mokamas vieną kartą mėnesį. Kada suskaičiuojama, viskas ir išmokama. Linijinis bonusas lygiai taip pačiai yra mokamas vieną kartą į mėnesį už pakartotinius pirkimus nuo jūsų asmeninio partnerių ir taip iki 10 gylio viskas susiskaičiuoja, kiek partneriai pakartotinai perka ir yra procentaliai mokama mums komisinis. Lyderiavimo bonusas, kada mes darome rangus, šitą bonusą neseniai pridėjo kompanija, pagerino šiek tiek atlygio planą ir jisai išmokamas, jeigu tu padarai rangą, tai sekančio mėnesio, taip 10-15 dieną kažkur, tai tokiu metu, po mėnesio. Ne visada po mėnesio, bet sekantį mėnesį jisai išmokamas už rangą, apie jį irgi pakalbėsim. Tai galiu pasakyti, pinigus iš karto gaunate, juos iš karto galite disponuoti, jūs galite pervesti kito partnerio kabinetą, jūs galite susikeisti su kito partneriu, jūs galite įsigyti produktą, žodžiu, pinigai jums prieinami tą pačią minutę. Girdėjau, pasirodo kitose kompanijose, tu ten būtinai turi daryti kažkokias tam tikras aktyvacijas, kad savo uždirbtus pinigus išsiimti. Tai tikrai pas mus šito nėra ir žmonės visi labai laisvai dėl to jaučiasi. Pradėti verslą prieinamas kiekvienam dirbančiam žmogui, tai yra paketų pasirinkimas tikrai sumos nedidelės, jokių apribojimų jūsų laiko valdyme reiškia, jums nėra ten kažkokių tai terminų mėnesinių, visos premijos yra sudėtinės, neriboto galiojimo, niekas jums po mėnesio nenusinulins, nedings ir jūs už kiekvieną padarytą žingsnį gausit komisinį. Jūs nesate įpareigotas pririšti komandos apyvartos, kad daugiau uždirbtumėte. Čia irgi yra labai gerai, mums komisinis mokamas nuo asmeninių pardavimų, nuo komandos ten tų pardavimų, bet mūsų rangai nepriklauso nuo to, ar tavo komandoje yra žmonės, kurie padarė rangą ar nėra. Aišku, palaipsniui jų atsiranda, bet tave tai neslėgia.
Neprivaloma auginti komandoje lyderių, tai kaip ir sakiau, su jūsų lyderiavimu nieko bendro neturi. Aišku, mes natūraliai ieškom tų lyderių ir padedam jiem, bet nėra jokios įtampos dėl to. Jūsų rangai priklauso tik nuo jūsų sukaupto bendro visų rūšių premijų gavimo. Visos premijos pliusuojasi į mūsų bonusinę sąskaitą ir rodomas rezultatas galutinis nuo jūsų užsiregistravimo dienos. Ir vienintelė premija neįeina į tą bendrą, kada jau jūs padarot rangą už visą tą sumą, kurią uždirbate. Va tas bonusas 7 už rangą, tai jau į šitą bendrą neina, nes jisai įkrenta visai atskirai. Nereikia kartoti kas mėnesį lyderio kvalifikacijos. Jeigu aš padariau kažkokią tai rangą, mano partnerės padarė, jos jau jį padarė visam laikui, tas rangas atidaro jai binarė tenai lygius ir to nereikia patvirtinti, nes būna juk žmonės ir į kelionę kažkokią išvažiuoja, ir tą mėnesį šiek tiek gal mažiau padirba, tai žodžiu, jie tai daro be jokios įtampos. Nereikia, lėšos pagrindinėms premijoms yra prieinamos kasdien, jau šitą pasakiau į priekį, ir pajamos su pionier statusu neturi jokių apribojimų, tai yra pats geriausias mūsų paketas pionier. Ir jisai yra, kaip pasakyti, atidaro visas kompanijos galimybės ir jo kartoti niekad nereikia, vieną kartą įsigijai ir viskas. Kompanija, kaip ir minėjau, turi savo fabriką, produktas yra, kadangi jie patys gamintojai, tai jisai neperparduodamas, o kompanija pati yra nustačius kainą, tai yra labai mums gerai. Turi galiojančius sertifikatus produktai, produktai yra patentuoti, tarp kitko iš Europos didelė dalis produktų, aiški kompanijos registracija ir sertifikatai vykdyti savo veiklą, žodžiu, kompanija viską daro oficialiai, produktai labai prieinama kaina kiekvienam žmogui, sutvarkyta logistika, nemokamas atsiuntimas iki Lietuvos, kol kas visada yra prekių sandėlyje. Yra kliento pirkimo funkcija, tai apie kurią šiandieną labai plačiai pakalbėsiu, kada mes perkame kas mėnesį produktus, bet jeigu jūs esat klientas, jinai jums nėra nepririšama prie jūsų. Kompanija daro pastoviai zoomus ir patys įkūrėjai dalyvauja, o dabar žinau, kad bus greitų laikų zoomas, paskelbia laimėtojus, paskelbia loteriją būna ir visokias pasako naujienas. Tai dabar, jeigu yra paketai, kada mes nusprendžiam aktyvuoti kabinetą savo ir tapti kompanijos partneriais, visai, yra svarbu, ar jūs tapsite partneriu, ar jūs busite tik tai vartotojas. Nes galiu pasakyti, pati aš iš karto į šitą kompaniją pažiūrėjau kaip į verslą. Yra kartais aš užsiregistruoju kaip vartotoja, aš pasižiūriu marketingo planą ir kada dar tu būni kažkokiose tai paieškose, tu visą laiką kažko tai dairaisi, bet užtenka pamatyti atlygio planą ir tu supranti, ar tu dirbsi ar ne. Pastudijavus šitos kompanijos atlygio plano, dar netgi kol nepadirbi visko kažkaip dar ir stipriai nepamatai, bet pagrindinius kriterijus jau tu žinai, supranti, tai galiu pasakyti, kol kas rinkoje tokių atlygio sistemos aš dar niekas nepasiūlė. Atvirai pasakysiu, nors visi sako, oi, mūsų ten marketingas labai geras, ten mes gaunam 50% pardavimų ir žmonės džiaugiasi, kad jie parduoda produktą ir jam lieka 50%. Bet kiek tonų reikia parduoti produktą, ne? Tai aš be galo džiaugiuosi, kad pas mus atėjimas į kompaniją nėra tuščių jokių registracijų, iš karto žmogus pasirinko paketą, beje, jisai pirkdamas paketą sutaupo pinigų, jau iš karto sutaupo. Nes jeigu mes klientų parduodam produktą po 40 eurų, ne, ateidamas į kompaniją, partneris darydamas paketo pirkimą,
jisai iš karto jau moka po 34. Reiškia, nuo kiekvieno produkto $6 lieka jam, arba eurai, doleriai tas pats, ne? Tai va, tai realiai aš daugiausia mėgstu kalbėti apie bulberį pionierių. Šiandien aš jums labai aiškiai parodysiu, kodėl būtent šitie paketai labai svarbu. Įsidėmėkit ką, kad bulberis kainuoja 408, yra 360 taškų, CV tas pat, ir jūs pasirenkat 12 produktų. Kokius norite, kokie jums patiks. Lyderis 102 ir 90 taškų, 3 produktai. Irgi pasirenkat kokius norit produktus, bet jeigu matote, čia jau darbui yra apribojimai, nesiplėsim iš šitus skaičius. Pionierius yra jokių apribojimų, galimybės pačios didžiausios. Jūs gaunat net 26 produktus, įsivaizduojat, ką tai reiškia pradėti darbą, ne? Ir kainuoja 884. Tai pasakykit man, bet parašykite, dabar girdite, ką aš kalbu, ne? Tie, kas girdite. Parašykite, kaip jūs galvojate, ar įmanoma žemišką verslą atidaryti už $884 ir uždirbti paskui kas mėnesį 1000, 2, 3, 4, nu, kaip išeis, jau aišku, kiekvienam. Parašykit, ar jūs žino tokią galimybę be tinklinės rinkodaros. Labai būtų įdomu išgirsti jūsų nuomonę, nes aš nežinau tokio verslo. Neįsivaizduoju, koks gali būti verslas, kuris sugeneruotų tokias mėnesinės pajamas. Bet aš jau kalbu apie darbą. Užsiregistruoti neužtenka įsigyti paketą, jau reikia dirbti. Pritarė mergaitės, kad aišku, ne, tai tikrai labai ačiū, kurios dalyvaujate. Ir dabar premija tiesioginiam rėmėjui. Jeigu jūs prisijungėte į kompaniją, įsigijot paketą, tikiuosi jūs įsigijot pionierių, ne? Ką aš ir pati padariau, ne? Už tai, kad aš tikrai, kaip sakau, visą laiką mėgstu paskaičiuoti į priekį. Esu to išmokus, kai dirbau landšafto dizainerė labai daug metų. Ir išmokau visą laiką skaičiuoti į priekį, nes augalą pasodini va tokį mažiuką ir tu turi žinoti, koks jisai bus po 10 metų, ne? Nu, tu turi tą žinoti, nes tada priklauso, kokio atstumo tą augalą pastatysi, ar arti namo, ar toli namo, atstumus tarp augalų, spalvas derins ir taip toliau. Tu turi tai matyti, kaip bus po 10 metų. Čia lygiai taip pačiai. Ir tai, ką šiandien kalbėsiu ir rodysiu, aš matau daugiau į priekį, negu šitos yra lentelės. Ir gal dėl to aš jums smulkiai papasakosiu. Tai jeigu jūs pasirenkat pionierių, labai bus jūsų protingas žingsnis ir įsigijot jį, tai jūs dabar suprantat, kai jūs pradedat registruoti partnerius, kokį jūs gaunat komisinį, tie, kas patiria. Parašykite dvejetą tie, kurie jau patiria komisinę naudą, būdami pionieriai. Parašykite dvejetą, man labai faina bus pamatyti, ar yra tokių. Tai va, už pionierių moka 30% nuo paketo kainos. Paketas kainuoja 884, jums komisinis įkrenta iš karto 234, už tai, kad žmogus įsigijo paketą, ne? Bet va, oi, kaip fainai, tikiuosi ir daugiau yra, nu labai smagu. Tai jeigu jūs įsigijot bulberio paketą ir nespėjot jo dar pasikelti, upgrade'o padaryti, ne, jūs registruodami pionierių gausite $163, tik 21%. Vat skirtumas yra, ne, 234 ir 163. Aš šito nepatyriau ir aš kažkaip per marketingus vis nekalbu apie tai, bet kas turi bulberį registruoja pionierių, dar jam ten kažkaip ir į upgrade'o sąskaitą kažkiek eina pinigų, kad jam būtų paskui lengviau padaryti pakelimą paketo, ne? Bet jeigu jūs esate lyderis ir užregistruojate pionierių, tai jums sumoka tik 13% ir jūs gaunate tik $101. Skirtumas keliauja į upgrade'o sąskaitą, bet jūs gaunate tik tokį komisinį, tai labai gaila, bet dėja taip yra. Ir teisingas sprendimas padarytas iš karto, jisai duoda iš karto rezultatus, einam žiūrėti toliau, ką mes turime. Sekantis dalykas, va čia labai gerai matos, jeigu jūs esate bulberis, va čia labai aiškiai parašyta procentaliai, kiek jūs gaunate, bet
Apie konsultantą aš net nekalbu, pas mumi realiai niekas neregistruoja to konsultanto, nes tikrai neverta vargti, klientas gali ir taip nusipirkti. Dabar, jeigu jūs esate pionierium, irgi labai aiškiai parodyta, kokį jūs gaunat komisinį. Jeigu, tai dabar žiūrėkit, kad ir jūs esate pionierius, užregistruojat Builderį, ne, jūs gaunate $93, o jeigu yra Builderis ir jisai irgi gauna 93, tai vienintelis šitas komisijas sutampa. Bet jeigu jūs esate Builderis ir registruojat pionierių, gaunat 163, o būdamas pionierium gauna 234. Tai skirtumas tikrai yra labai didelis. Einam toliau. Sekanti premija, tai kaip ir minėjau, registracijos premija, kada mes suvedam duomenis į sistemą žmogaus, kuris nusprendė prisijungti jūsų komandą. Ir tą duomenų suvedimą gali daryti ir jūsų vadovas, ir jūs, ir net ir viršutinis vadovas. Svarbu, kad jisai prie jūsų sistemos galėtų suvesti jūsų loginą. Tas, kas daro tą duomenų suvedimą, tas ir gauna šitą komisinį, nes daroma iš to žmogaus kabineto. Tai jeigu jūs esate pionierius ir registruojate pionierių, jau jūs gaunate 19,50. Jeigu registruojate Builderį, gaunate $9, jeigu registruojate Lyderių, tik tai $2 su kapeikom. O darot tą patį darbą, ne? Jeigu jūs esate Builderis ir registruojate pionierių, gaunate 15,60, Builderį 7,20, o jeigu registruojate Lyderį, tik tai €80. Ir kartais žmonės labai daug dirba, tos Lyderius registruoja, bet komisinis tikrai nedidelis nei šitam komisiniam, nei kituose. Už tai, kad tai yra kaip ir kliento paketas, ne verslo paketas, ne? Premija už paketo atnaujinimą, tai tik tai pasakysiu, kaip vyksta. Jūs gaunate tada tą premiją, jeigu jūsų partneris iš Lyderio kelia į Builderį, arba iš Lyderio tiesiai į pionierių, arba iš Builderio į pionierių. Kaip ir sakiau, nereikia per naują pirkti visos sumos. Jeigu jūs norite įsigyti pionierių, atminusuojate tiek, kiek sumokėjot už Builderį, ir damokat $476. Aš jau šitą sumą išmokau mintinai, nes daug darė partneriai atnaujinimų, kai čia buvo akcija. Tai, o taškais pionierius turi 780, Builderis 360 ir 420 taškų. Mes dar besimokam, gaunam plus 14 produktų dar, už tai, kad Builderis gauna 12, pionierius 26, tai mes besimokom ir gaunam dar $14. Ir tampam pionierių visam laikui. Daugiau jokių jums pakelimų nereikės. Dabar už plėtrą. Už plėtrą tai yra, kada jūs komandoje pradedate statyti žmones, ne? Kada jūs jau pradedate dirbti ir pradedate statyti partnerius iš pradžių vieną pusę, paskui kitą. Kodėl aš kalbu į vieną pusę, taip įdomiai padaryta tam binarė ir tas linijinis komisinis už pakartotinius pirkimus grinai yra, kada mes turim 5 partnerius į vieną pusę pasistatyti ir 5 į kitą, labai akivaizdžiai matosi, šiandien irgi apie tai parodysiu. Ir žiūrėkit, jeigu jūs esate, šitą vietą labai įsidėmėkite, aš jums parodysiu dabar žemiau, dar kitą paruošiau skaidrę, kaip viskas atrodys pinigais. Bet šičia labai daug kas nesupranta, bet tai vyksta. Ir tai yra dienos norma, kada mes gaunam patį maksimalų komisinį ir tai gauna pionierius. Pionierius per dieną, jeigu jisai registruoja kitą pionierių 780 PV, jis gauna net 12%. Už likusius tos dienos porų sutapimus, jam mokama yra 6%. Atkreipkite dėmesį į Builderį. Čia šitoj vietoj labai svarbu, kuo greičiau išeiti iš Builderio statuso, jeigu jūs statot komandą. Jeigu jūs esat Builderis, jums dienos norma 11% tik tai už 360 taškų. Už likusius taškus
kiek jūs tą dieną nebeturėsit porų binarę, jūs gausite tik po 5,5%. Ir dar net yra ribotuvas. Tai dabar pasižiūrėkit, kaip tai atrodys ant skaidrės. Aš tikiuosi, suprasit, ką aš padariau, bet aš pasistengsiu paaiškinti. Padariau pavyzdžius pionieriaus, bulderio ir lyderio. Ir kodėl padariau vienoj pusėje, kad jau jūs turite taškų, kad jums būtų lengviau suprasti, kaip viskas vyksta. Už tai, kad labai dažnai partneriai, kurie kol įsivažiuoja, jie atsidaro savo kabinetą ir jau būna vienoj kažkurioj pusėje pristatyta partnerė. Pirmiausia, statote į tą pusę, kur nėra visai taškų, ne? Nu ir pradėkime nuo pionierio. Aš to skaidrėje labai daug paaiškinsiu. Ypatingai naujokai, atkreipkite dėmesį, kurie dar nėra pionieriai ir planuojat būti ne pionieriais. Kai jūs esate pionierius, kairiai pusė jūs jau turite 2700, čia tik pavyzdys. Gal jūs jau atsidarot, pas mane yra partnerių, kurie turi 50 000 vienoj pusėje, bet nesvarbu. Jūs pradeda dirbti ir pastatot pirmą pionierių, ne? Jūs gaunat binarą, čia tik binarą. Linijinį, jūs, kai užsiregistruojate pionierių, gaunat 234 už paketą, 19 už, kad suvedė duomenis. Čia yra binaras, čia yra dienos komisinis. Ir ką tai reiškia? Tai yra už 780 PV taškų 12% 93,60. Ne? Viskas ok, bet aš kalbėsiu dabar apie vieną dieną, už tai, kad tai vyksta, jau mano komandoje vyksta ir kai kurių komandų. Parašykite dabar trejetą tie, kurių komandoje vyksta daugiau negu viena registracija. Būna tokių dienų, kad būna daugiau negu viena registracija. Parašykite trejetą, ne? Būna dienų, kad nieko nebūna, o būna, kad būna ir ne viena, ir ne dvi, ir ne trys. Tai aš parodžiau, kad jūs suprastumėt tuos skirtumus, ne? Tai dabar jūs pastatėt, pavyzdžiui, kaip pavyzdys, jūs pastatėt pionierių, nes į šitą pusę jau, kurioje nėra taškų, galite tik jūs statyti ir jūsų partneriai į apačią. Ir jūs pastatėt ir tas žmogus sako, aš irgi iš karto statau. Tas žmogus savo žmogų pasistato, irgi pionierių. Ir atkreipkite dėmesį, kokį jūs gausit komisinį. Jūs gausite 46,80, nes už likusius taškus jau jums bus 6%. 6. Tada tą pačią dieną jums dar kažkas paskambina ir jūs pastatot bulderį 360 taškų. Už jį jūs gausit irgi 6%, už 360 taškų bus 21,60. Įsidėmėkite šitas sumas, aišku, niekas nedings, bet kad jūs suprastumėt, kodėl pionierius yra gerai, nes maksimaliai tą dieną, o tų dienų bus ir labai daug, kurie dirbsite, Birutė parašė gerai, o ar Tairala čianai, ar būna, ar vėlgi kitų nėra, pas kuriuos tai būtų dar, manau, kad tikrai yra. Dabar einam prie bulderių. Jūs esat bulderis. Jūs irgi pastatot pionierių. Ir ką tai reiškia? Bulderis gali per dieną gauti maksimaliai tik už 360 taškų. Pažiūrėkit, kaip vyksta. Iš 720 taškų, o čia padariau klaidą, atsiprašau, iš 780 reikėjo, čia suklydau biškį. Tai 780 taškų reikia atimti 360, nes tik bulderį moka ir lieka ir sumoka, čia keliais eurais skirtumas bus, pataisysiu kitą kartą. Reiškia, jums jau už likusią sumą yra mokama, už 360 jūs gaunat 11%, o už likusius taškus jūs gaunate $23 ir tai bus $63. Realiai čia biški bus daugiau, aš pasižiūrėsiu, kaip aš čia taip suklydau, nežinau. Tai va, tai reiškia,
va čia va pionierius, jisai užregistravo pionierius, jisai gavo 93, ne? O čia 63. Bet įdomu, aš labai greitai iš tikrųjų primesiu, nes man jau pačiai įdomu pasidarė dabar, kad jūsų nesuklaidinti. Ir kas gaunasi, va čia sako žmonės, nu tai kokie čia skirtumai? Tai va ir yra tokie skirtumai. Jeigu per dieną jūs padarote, atsakymą gerą, parašiau 4,20, tik čia tai viskas gerai tada. Tai gaunasi, kad jūs, tai reiškia, uždirba 60-30, o čia tik tai vietoj 8, bet netyčia parašiau, bet atsakymas geras. Tai vietoj 93 gaunat 60 už tai, kad jūs esat baugeris, ne? Dabar, jeigu jūs vėl pastato pionierių, kaip ir jisai pastatė, tą pačią dieną, kas vyksta, jūs gaunat tik $42, tai 780 dauginam ne iš 6%, o iš 5% ir 42,90. Ir jeigu jūs tą pačią dieną vėl būdamas bulderis, jūsų sistema atsistoja dar vienas bulderis, jūs gauna 19,80. Kaip pionierius gauna 21,60. Ir bendroji sumoje jūs uždirbate per tą dieną $125, kai pionierius uždirba 162. Jaučia skirtumą. O jeigu taip kiekvieną dieną, skirtumas beveik $40, kai ateis diena, kai jūsų komanda išauks, nu ir tegu bus darbo dienos per 20 darbo dienų, jūs mažiau uždirbat 800, ne? Kaip pavyzdys tik tai. Gerai, einam toliau prie lyderio. Paprastai lyderiai neužsibūna pas mus, bet vis tiek, kad pamatytumėt skaičius parodyti. Jeigu lyderis užregistruoja pionierių, jisai gauna tik tai $43,50. Ką tai reiškia? Mes iš 780, tiek turi pionierius taškų, atimam 90 taškų, lieka 6,90. Už 90 taškų mes gaunam 10%, lyderiui tiek moka binarė, tai yra $9. Už likusius taškus mes gaunam tik tai 5%, tai bus $34,50. Jeigu jūs tą pačią dieną pastatot bulderį, gaunat $18, tai visus tuos taškus dauginam tik iš 5,5 ir jeigu jūs tą pačią dieną pastatot lyderį, gaunate $4,95, ne? Ir žinot, kartais kai būna, sako žmonės, tai gal aš tą dieną neregistruosiu. Nu, pabandykit jūs va taip daryti, neregistruoti, tai partneriai nueis ten, kur juos užregistruos, nes kiti tik ir laukia, kad gali užregistruoti. Aš niekada netidėlioju specialiai registracijų, kad nebūtų pas mane, pavyzdžiui, taip. Bet kitą kartą būna, atsidarai, būna 300 dieną iš binaro įkritę, būna 200 ir visai. Tai va, tai žiūrėkit palyginimas. Jūs esate lyderis, nemažai užregistravot uždarbis, koks jūs, ir tada jūs esate pionierius ir bulderis. Parašykite man, ar jūs supratote, kaip veikia tas binaro komisinis. Ar visi supratote? Parašykite 5, jeigu supratote. Jeigu bus klausimų, atsakysiu. Tai va, jeigu jūs esate bulderis, tai yra pionierius, ir užregistruojate bulderį, visus komisinius sudėjus, jūs uždirbate $145. Visus sudėjus, ne? Jeigu jūs esate pionierius šiandien komisinis, jeigu jūs esate pionierius ir užregistruojate pionierių, sudėjus visus komisinius, čia matėsi mano mečio bonusą, šiaip tai čia yra $347 komisinis. Jeigu jūs esate, tai čia sudėjus visus komisinius. Ačiū, kurios dalyvaujate, o kiti nedalyvauja, čia tik tai klausote, ne? Bet faina, kad dalyvautumėt, labai smagu kitiem būtų. Tai va, tai galiu pasakyti, kad vis tiek pionierius kaip nebebūtų, jeigu kaip nebebūtų ir pačiam būti pionierium geriausia ir registruoti pionierių. Dabar pereinam prie kito komisinio, ką mums duoda rangai. Rangai mums atidaro mečio bonusą
pradžioje mes 3 gylius, mums nebūtina būti rangais, mes dar tik ruošiamės tapti rangų kažkokiu. Goldas tai yra 2,5 tūkstančio uždarbis, aš parodysiu lentelę. Mečio bonusas yra labai dosnus, galiu pasakyti, ir girdėjau čia, kitos komandos žmonės sako, oi, reikia prašyti kompanijos, kad čia iš pirmą liniją padarytų 10%, nes kitose kompanijose tiek moka. Mėlyje, kitose kompanijose ir moka už pirmą, maksimum antrą liniją. Pas mus moka už 10 linijų, aišku, reikia pasidaryti rangus. Bet tie rangai iš lėto dirbi, kadangi įtampos nėra, juos pasidarai. Tai kad mokėtų iki 10 gylių, už partnerius iki 10 gylio mokėtų už rangus, tai iš tikro retenybė. Gaunasi į tinklą iš viso, jeigu sudėti visus jūsų linijas partnerių, net 20%. Tai yra labai daug. Aišku, reikia padaryti tuos rangus, bet parašykite, kas iš jūsų esantis yra goldai, jau yra goldai. Kam yra atsidarius jau 4 liniją, parašykite gold, kad esat goldai, ne goldai arba jau gold star, tai jiem jau net 4 linija atsidarius. Reiškia, jų komanda auga, jie uždirba, o šitą komisinį išmoka mėnesio, sekančio mėnesio 1 dieną. Reiškia, kiek jūs tą mėnesį jūsų partneriai kiek užregistruos, kiek jie uždirbs, jau pradeda augti komanda, jie pradeda registruoti, tiek jūs gausite procentais komisinio. Pavyzdžiui, jūsų asmeniniai partneriai, kada pradeda registruoti partnerius, jie gauna, pavyzdžiui, 93-50, ne? Jūs gaunat 5%. O jeigu jie gauna, kaip aš parodžiau, pavyzdžiui, per tą dieną jau paskui bus ir 3, ir 4 registracijos, jie gaus, pavyzdžiui, $100 uždarbio, jūs gausite $5, ne, taip, 5%, $5, ne? Antroji linija, jeigu partneris tiek uždirbs, jūs gausite 4%. Žiūrėkit, niekas nieko nedarykite, jau man kažkas pradėjo piešti. Tai nepieškite mano lentos, gerai? Tai noriu pasakyti, kad šitas komisinis tikrai labai dosnus, kada jūs pajausite, kada jūsų auga komanda, mečio bonusas tikrai labai dosnus. Rangus darom po truputį, viso to mokinamės, padedam savo partneriais. Ir tie rangai ypatingai pirmą gal, sakyčiau, sunkiau, o paskui sekantis rangai darosi greitai, nes jau jūsų partneriai pradeda dirbti. Tai dabar apie tuos rangus, jeigu pasakyti, tai pirmas gold rangas, dėl ko rodau šitą lentelę, jūs turite savo balansą uždirbti 2,5 tūkstančio, negana to, kad jūs pasieksite goldas, jums atsidarys 4 gylis mečio bonusą, bet jūs dar gausit $50 premiją nuo sekančio mėnesio, ten 10 dieną, ir gausite $50 kompanijos akcijų. Padarysite Gold Star netidaro mečio bonuso, Star nei vienas netidaro, tik tai kas antras atidaro. Bet jūs vis tiek gausite premiją $100 ir 100 gausite akcijų. Toliau Platinum, jisai atidaro jums 5 gylį mečio bonuse ir jūs gausite $150 premiją ir 150 akcijų. Jos jums įsigalios po 3 metų. Metai labai greitai bėga, ne? Platinum Star jau 10 tūkstančių jūsų uždarbis. Atsiprašau. Ir gausit jau 50 premiją ir taip toliau. Žiūrėkit, rangų yra labai daug. Artėjam, bet, pavyzdžiui, Rubinas yra 15 tūkstančių, Ruby Star jau yra 20 tūkstančių. Atkreipkite dėmesį, nuo Platinumo Star jau po 5 tūkstančius dasideda ne 2,5 tūkstančio, o 5 tūkstančiai. Kada padarot Ruby Star,
jau padaryti safyrą, jau skirtumas tarp Ruby Star ir safyro yra 10 000. Tarp safyro ir safyro Star irgi 10 000 ir taip toliau. Ir kiekvieną rangą padarius, čia rodo kokią premiją ir kiek gaunat akcijų. Tai tikrai skatinantis bonusas ir jisai mums dar atidaro papildomą rangą, kurį mes gauname kas mėnesį komisinį. Tai čia kiti rangai, sumos didelės, tai jų gal kitą kartą apsistosim. Dabar sekantis komisinis, kuris ypatingai dosnus. Ir į ką reikia atkreipti dėmesį, tai yra papildomo pirkimo komisinis, kuris mums atidaro irgi 10 gylių net. Čia vyksta kompresija šitam komisiniam, jeigu, pavyzdžiui, jūsų pirmo gylio partneris nepadarys aktyvacijos, reiškia, iš apačios pakils partneris. Tai, kad gauti šitą už papildomus pirkimus, iš karto reikia žinoti, kad jūs turite registruoti partnerius ir pirmoji ir antroji. Ir vienoje ir kitoje pusėje, čia eina kalba apie asmeninius partnerius ir pradžiai vieną vienoje pusėje statom, kitą kitoje pusėje ir taip po truputį statom į kairę į dešinę, kad turėti minimum 5. Ribotumo nėra, statykit kiek norit, bet šitas komisinis, kai atsidarys visi jungiliai, kai jūs turėsite 5 partnerius vienoje pusėje ir kitoje, tikrai tai manoma padaryti per vieną mėnesį, jeigu dirbsite. Jūsų, kai tie partneriai užregistruoti irgi pradės registruoti partnerius, aš parodysiu šiandien lentelę, kaip galėtų tai atrodyti, jūs gaunate už papildomus pirkimus. Partneriai aktyvacijai į mėnesį minimum vienas produktas už 16 TV arba CV, nesvarbu, kainuoja $28 minimum. Daugiau nėra jokių ribotuvų, galit pirkti kada norit, kiek norit, bet vieną kartą į mėnesį, vieną produktą, suma tikrai nėra didelė, tuo labiau, kad mes vartojam produktus, ne? Ir dabar parodžiau šičia, jeigu jūs esate pionierius ir dirba tik su pionieriais, aišku, tikrai gali būti, kad šitą lentelę nėra labai tiksli, ne, kaip pavyzdį tik tai padariau. Tai jeigu jūs susiregistruosite į vieną pusę ir į kitą pusę po 5 pionierius, gali būti ten įsimaišys paskui ir bulderių, bet čia minimum ateina. Tai jūsų bendras uždarbis nuo šitų partnerių bus 3000, jūs tai galite padaryti per pirmą mėnesį, per antrą mėnesį galite padaryti. Ir paskui, kada visi šitie 10 jūsų partnerių pirks nors po vieną produktą, jau sekantį mėnesį, jūs gausite $16. Atrodytų labai nedaug, ne? Einam toliau, bet įsidėmėkit šitą skaičių. Dabar einam toliau. Jeigu jūs dirbat su bulderiais, pats bulderis, registruojate bulderius, tai jūsų uždarbis maždaug 1200, vėl per kokį jūs laiką padarysite visai nesvarbu, bet pakartotiniai pirkimai jiems galioja lygiai taip pačiai visiems jūsų tiem bulderiam, lyderiam ar kam. Į mėnesį vienas produktas, už jo įkainis yra $60 ir jūs gaunat $16. Galiu pasakyti, šį partneriai perka daugiau tų produktų ir aš pati jų daugiau perku, bet aš skaičiuoju minimumą, kad jums būtų lengviau suprasti, o padauginti save spėsime, ne? Dabar lyderiai, lygiai tas pats. Jeigu jūs dirbat tik su lyderiais, pats esat lyderis, dirbat su lyderiais, tai jūs uždirbsite suregistravę 10 žmonių, 5 į kairę, 5 į dešinę, $265. Čia bendrai ir registracijos, ir benaris, ir viskas. Ir jie lygiai taip pačiai darys aktyvacijas ir jūsų uždarbis bus lygiai toks pats, nesvarbu, su kokiais paketais jūsų partneriai registruoja. Šitas komisinis mūsų nepririša prie paketų. Šitas labai svarbu žinoti. Jeigu jūs norite susikurti žmonių srautą, kurie pirktų kas mėnesį, tada paketas nėra taip svarbu. Bet aišku, kuo mažesni paketai, tuo mažesni kiti komisiniai, ne? Dabar, jeigu pasižiūrėti šitą lentelę, aš ją specialiai padariau kaip pavyzdį paskaičiuoti ir pasižiūrėti,
Paimkim pavyzdį. Jūs paimėt savo, pasikvietėt vieną partnerį į vieną pusę, kitą į kitą. Aš nekalbėsiu šiandien apie tai, kokį paketą, nes šiandien nenurodau jokių komisinių už tuos paketus, bet tiesiog vienas partneris vienoje pusėje ir kitas kitoje. Ir tas partneris kiekvieną mėnesį ir vienas ir kitas daro aktyvaciją po vieną produktą minimaliai 16 aktyviai. Ir jūs gaunat $3.20 už jų pirkimą. Bet jeigu jūs susitarėt ir tie du jūsų partneriai irgi pasikviečia po partnerį, jau jums bus antra linija, jų partneriai, tai jau jūs turėsite 4 partnerius, ne? Antroji linija, nes tie du po vieną pasikviečia, tai vienoje pusėje bus 2, kitoje ir antroji linija bus 4 partneriai. Jie lygiai taip pačiai pirks produktą, bet už antrą liniją jau jums moka 15%, jūs už jos gausit 9,60 €. Jeigu tie 4 partneriai, irgi kiekvienas pasikvies po partnerį, trečioji linija, pas jums jau bus 8 partneriai. Ne? Už juos moka 20%, kai jie darys pakartotiną pirkimą, jūs gausit $25,60. Ir atkreipti dėmesį, visur padariau po 2, padauginau, 10 linijoje, pas jūs bus 1024 partneriai. Jeigu jie visi nusitarė, nupirks po vieną produktą, jums kompanija sumokės 5% už tą apačią, o ne? Apačioje čia 1024. Visų kažkaip nesudėjau, kas netingi, suskaičiuokite visus, kad man būtų greičiau. Tai jūs tik už 10 gylį, už kurį mokės tik 5%, jūs gausit net 819. Bendrai sudėjus tik po 2, jūs uždirbtumėt tik tai už aktyvacijas 1715. Tai yra tik tai vienas komisinis iš visų. O dar už šitas visas registracijas ir binaras prisidėtų ir taip toliau. Čia būtų komisinis į mėnesį. Bet dabar išgirskite, ką noriu pasakyti. Jeigu grįžti prie tos skaidrės, kai sakiau, būtina turėti kairiai pusiai ir dešiniai pusiai po 5. Ką tai reiškia turėti 5? Neužtenka užregistruoti tų partnerių. Jie turi kas mėnesį pirkti. Tai reiškia, gal jūsų bus 2 partneriai aktyvus, kurie į gylį registruos partnerius, bet jūs vis tiek turite turėti 10 partnerių, kurie tą mėnesį nusipirks po vieną produktą. Aišku, labai gerai būtų, kad kiekvienas turėtų ir įgylytų partnerių, nes jeigu tas pirmas nenusiperka, nusiperka antras, jisai jums pakyla ir jums užsiskaičiuoja, bet jeigu po jais nieko nėra kam pakilti, ne, ir tada jisai jums nesiskaičiuoja. Tai ką aš noriu pasakyti, kad šitas komisinis yra labai didelis, bet čia šita lentelė nėra teisinga, supraskit mane teisingai. Aš tik tai minimaliai parodžiau, kaip galėtų būti, jeigu iš viso tik tai tiek tų partnerių darytų aktyvacijas. 2946 partneriai būtų iš viso per 10 gylių, ne? Ačiū labai. Tai gaunasi, kad atrodo ne tiek daug, per tiek laiko jūs surinksite tokią komandą, vėl priklauso turbūt ir nuo jūsų partnerių aktyvumo, nes gaunasi, kad jūs atrodytų tik tai 2 pakviečiat, bet tie 2 irgi tą patį turi padaryti, jų pakviesti irgi tą patį turi padaryti. Pačia toksai kaip ir susitarimas. Jeigu jūs sugebėsit susitarti su savo partneriais, kad jie darys tą patį ir pirks kas mėnesį, jums tada skaičiuosis 10 gylių. Bet, kad jūs gautumėt komisinį už 10 gylių, pas jūs tiek kairiai po 5, tiek dešiniai partneriai jūsų pirmos linijos turi įsigyti produktą. Todėl aš visą laiką rekomenduoju, neapsiribokite tik tais 10 partnerių, turėkite jų daugiau. Vienas vieną mėnesį nupirks, kitas kitą mėnesį nupirks ir jūs visą laiką turėsite
turėsit 5 aktyvacijas ir 1 kitą mėnesį. Ir čia parodžiau tokią, sakyčiau, įspūdingą lentelę. Ne? Jeigu jūs susitarsit ir surasit 10 partnerių, visai nesvarbu, kokiais paketais jie registruosis, ne? Bet labai svarbu, kad jie dirbtų, kad jie padarytų tą patį. Ir leiskim sau pasvajoti ir nusikelti biškį į priekį, ne? Tai nėra svajonė, tai yra realybė ir žinau, kad žmonės tai padaro ir padarys ir tarp mūsų bus, kurie padarys. Jeigu tie jūsų 10 partnerių užregistruoja dar 10, po 10, tai antroji linija jūs turėsite jau 100 partnerių, išvėsta 110, ne? Kada tie 100 padarys tą patį, gal jų ir daugiau bus čia, ne? Bet 100 padarys tą patį. Tada jūs trečioji linija jau turėsite 1000 partnerių. Ir atkreipkite dėmesį, tas 1000 partnerių perka po 1 produktą tik tai. Jums kompanija moka 20%, už trečią liniją moka daugiausia, ne? Jūs gaunate tą mėnesį 3200. Už antrą liniją gauna 240, už pirmą produktą 16, taip mažai, ne? Bet čia yra va tas gylis ir plotis, ne? Ir dabar, jeigu jūsų tas 1000 po kažkiek laiko susirenka, gaunasi 10 000 jūsų struktūroje partnerių, ne? 10 000. Už 4 gylį jums kompanija moka 15%. Ir jūs gaunate, jeigu tik 1 produktą perka tie žmonės, jūs gaunate 24 000. Ir gali būti, kad tarp tų 10 000 pirks vienas 1 produktą, kitas nieko nepirks, o kitas 5 pirks. Ir tai bus, ne? Ir taip biški pasikompensuos. Jūs vis tiek gausite tą didelę sumą. Todėl nereikia apsiriboti tik tai 5 partneriais, nes anksčiau ir vėliau jie kažkur sustoja. Aš jums parodžiau tik tai 4 gėlius. Kad labai jūsų stipriai negąsdinti, kokie čia yra komisiniai. Kodėl šiandieną aš užvadinau, sužinokite, kaip uždirbti 10 000 ir daugiau. Tai jūs galite turėti kiekvieną mėnesį. Aišku, nebus iš karto jums prisijungus. Po truputį susikursim tas komandas, ne? Bet kuo daugiau jūs plėsitės, kuo daugiau jūs turėsit partnerių, jūsų partneriai dirbs, darys, kuo jie geriau išmanys marketingą, dėl ko jie atėjo, turės tikslus, tuo jūs greičiau tą padarysite. Tai padarys tik ambicingi žmonės, kurie žino, ką veikti su šitais pinigais, bet aš tikiuosi, tarp jūsų tokių yra. Kas norėtų turėti tokias pajamas kas mėnesį, parašykite 10. Kas norėtumėt ateiti iki tokių pajamų kas mėnesį, parašykite. 10. Labai smagu, labai smagu. Tai va, labai gerai, kad norite, labai mergaitės gerai, kad jūs norite. Tai imkitės veiksmų. Jeigu grįžti prie tos skaidrės, kad 1 metai labai svarbus, ne? Tai nesnauskit, ne? Tai jeigu tai pabaigai dar, tai jeigu visi laikytųsi 10 po 10, tai 10 gylyje būtų 10 milijardų žmonių. Tiek nėra pasaulyje. Tai faktas, kad neįgyvendinsim šito, nes turėtų visi tada pirkti šitą produktą ir susiregistruoti į mūsų komandą. Taip nebus faktas, bet kažką panašaus galima padaryti. Aišku, reikia laiko, tai ne per mėnesį, ne per 2, bet tikrai tą galima padaryti. Tai aš norėjau jums parodyti šitą vizualizaciją, kokios čia galimybės. Kad čia tikrai įmanoma 100 000 uždirbti ir taip toliau. Dabar labai fainas dalykas, rugsėjis jau prasidėjo, pas mus dar vyksta konkursas į Dubajų. Kaip pakliūti į Dubajų dovanai? Ką tai reiškia dovanai?
mes labai pripratę, kad mes turime užsidirbti. Taip, jūs turite užsidirbti, jūs turite užregistruoti tam tikrą kiekį partnerių, minimum 2000 PV taškų, bet arba CV, nesvarbu, bet čia skaičiuojasi tik tai jūsų naujos registracijos arba jūsų partnerio upgrade'ai, pirmos linijos, tik pirma linija. Ir galiu pasakyti, kad visi vis pralengia tos 2000 ir dvigubai padaro ir taip toliau. Galiu pasidžiaugti, man atrodo, jau mūsų lietuvių, jeigu neklystu, 8 jau esam laimėję Dubajų. Dabar vyksta vėl šitas mėnesis, matysim, jau kai kurie gali būti ir antrą kartą laimės, ne? Tai galiu pasakyti, kad tikrai reikia padirbėti. Ir kad tą reiktų padirbėti, tiesiog ieškokite partnerių su pionieriais ir builderiais. Dubajus mums šviečiasi sausio mėnesį. Kiekvieną mėnesį atrenka 5, kurie padaro daugiausiai virš 2000 PV, kabinete rodo tą lentelę, ir tie, kurie pakliūva 5 aukščiausiai, tuos užfiksuoja, o paskui dar kiekvieną mėnesį turbūt išrinks ar iš viso bendrai per tuos pusę metų, kas daugiausia taškų padarys, dar išrinks ir jisai, jeigu tas žmogus laimės antrą vietą, jisai galės kažką pasimti arba tiesiog važiuoti pats, kuris gal vis nepasiekė to galutinio, nes, visi daro lenktyniauja, tai va. Tai iš tikrųjų vyksta įdomi tokia, kaip ir žaidimas paskutinę dieną, bet jisai iš tikrųjų azartinis, tai va, tai praeitą mėnesį mūsų laimėjo šitą Linutę, sveikinam ją, ir Irenos turbūt, kiek žinau, viena partnerė laimėjo Dubajų, tai va, o praeitus mėnesius buvo mūsų po 4, tai ar po 3, nežinau, pirmą mėnesį. Tai va, bet kas įdomiausia, kol jūs darysite tas registracijas ir sieksitės tos dovanos į Dubajų, jūs dar ir pinigų labai daug uždirbsite. Todėl jums Dubajus gausis kaip dovana, tikrai, tik jau tą mėnesį, kai pradedat, reikia eiti iki galo ir tikrai jūs turėsite tikslą. Tai jeigu turite tokį tikslą, jį reikia eiti iki galo ir labai bus smagu su komanda nuskristi ir pasitūsinti, taip sakau, tam Dubajui. Aš esu buvus ne vieną kartą, bet tikrai su komanda mielai dar kartą vėl susitinkti su kompanijos atstovais ir pabūti tenai ir pamatyti. Tai tikrai, kaip sakau, labai gera dovana ir svarbiausia, kad iš jūsų atlyginimo nieko nenuskaičiuos. Tai va, tikrai linkiu siekti šito. Ir konkursas vyks šį mėnesį, rugsėjį, spalį ir iki lapkričio paskutinės dienos. Tai dar kartą primenu paketus, ypatingai jeigu norite laimėti konkursą, dirbkite tik su šitais paketais, stenkitės, ir tikrai jūs pajausite, koks didelis šis atlyginimas, jums bus smagu, azartas ir jūs viską darysite, kad turėtumėte gerus rezultatus. Tai to aš jums ir linkiu, dar kartą įsižiūrėkit šitą lentelę, būtent ties pionierių yra begalybės ženklas, jokių apribojimų, todėl jis yra pats geriausias paketas. Ir ateinant į verslą, aš tikrai rekomenduoju nuo jo pradėti. Tai va, labai ačiū visiems, kas klausėte, kas turėjote kantrybės išklausyti, jau daug laiko praėjo ir padarysiu įrašą, kreipkitės, klauskite, jeigu norite sužinoti daugiau, kaip su šiuo nuostabiu produktu susikurti pajamas ir jeigu matėte, labai didelės. Tai va, labai ačiū visiems, kas žiūrėjote, aš įrašą stabdau ir iki kito karto.